Kodėl aš elgiuosi nesąžiningai aukštojo mokykloje? Todėl, kad aš esu nepastarėjęs. Aš esu nepriaugęs iki aukštųjų mokyklų studijų programų ir tai verčia mane elgtis nesąžiningai. Tasme jaunuoliam po mokyklos baigimo nekalbama, kad jie turi kitų alternatyvų, išskyrus studijas, absoliučiai. Jie visi iš karto stoja studijuoti, o kai paklausiu, kaip jie pasirenka specialybę, tai dažniausiai būna, kad prieš pildant stojimų lapą sugalvoju geriausią sprendimą. Lietuvoje atliktas pirmas aukštųjų mokyklų akademinio sąžiningumo tyrimas parodęs, kad sukčiauja tiek nemokantis, tiek mokantis už mokslą, o jei turėtų galimybę nesąžiningai pasielgtų beveik 4 iš 5 Lietuvos studentų. Tyrimas orientuotas į ilgalaikius tikslus, mat pagal apskaičiuotą sąžiningumo indeksą panašių tyrimų duomenis bus galima lyginti. Situacija nėra tokia tikrai bloga, katastrofiška. Kartais iš įvairių žmonių galima išgirsti negi tokių jau labai radikalių nuomonių, kad ten nusrašo ten visi studentai ir panašiai. Taip tikrai nėra, situacija nėra juoda, nėra tragiška, tačiau be abejo yra labai daug vietos tobulėjimui. Tikėkime, kad tas tyrimas bus pakartotas po kelių metų ir jis parodys jau geresnius rezultatus. Nubausti atvejai ir baudžiami atvejai turi būti išviešinami. Tai čia tą įvardyje ir tyrinėtojai įvairūs, kad tokios yra efektyviausios priemonės. O svarbiausia, tai yra, žinoma, aiškių taisyklių žinojimas ir švietimas, kad būtų sutarta dėl tam tikrų taisyklių, kad apie tai būtų kalbama. Aš vis dėlto nemanyčiau, kad reikėtų vadinti akademiniu sąžiningumu sąžinę, nes kai mes įvardinam sąžinę kaip akademinę, kažkokią specifinę, ir tada įvedam tą socialinės kontrolės tokį modelį lygtai, kad universitetas turi kažkaip kontroliuoti, prižiūrėti, ar sąžiningi ar ne žmonės, tai mes pačią sąžinę ir naikinam. Mes perinam iš esmės į baudžiamosios teisės sritį, kai yra už kažkokius dalykus baudžiama ir tai klausimas pagavo ar nepagavo mane, ar aš pasiteisinau ar nepasiteisinau. Lietuvos studentų sąjungos atliktame tyrime ne tik aiškėja priežastis, kodėl studentai linkia būti nesąžiningais, bet ir prevencinės priemonės padėsančios užkirsti tam kelią. Dauguma galbūt ir remiasi tuo, kad esu sąžiningas, kai reikia deklaruoti prieš dėstytojus, ar ne, bet kai apklausa būtent galbūt patvirauja labiau dėl pačio sąžiningumo, tačiau dažniausiai kaltina sistemą, kaltina studijų procesą, kad tai yra svarbiausia priežastis, kodėl jie tai daro, kad tai yra nekokybiškos studijos ir jie neskiria tiek daug dėmesio, jiems nėra įdomu, jie nebūna suinteresuoti to mokslu. Jeigu randa priežasčių pateisinti nusirašinėjimą, tai tų priežasčių randam daugybę ir jos yra visos tokios žmogiškos ir jos labai koreliuoja su dabartinė politika, ypač Europos Sąjungoje, vadinamąja realpolitik, kai realus gyvenimas sverčia kartais į tam tikrą kontraktą su savo sąžinę dėl vertybinių dalykų. Lietuvos studentų sąjunga sieks, kad tokie tyrimai būtų kartojami reguliariai ir paliestų ne tik bakalauro studijų studentus, bet ir magistro doktorantūros studentus bei dėstytojų tyrimus.